menedžeris išeina į pensiją. Dabar siūlys vietoj savęs mane. Oh, sorry, a little katastrofa. Problema didesnė nei maniau. Ar tu išgai? Iš kur aš pasiimsiu asistentus? Iš sandėlio. Prašo, kad savo nuogo foto atsiųščiu. Mažoka gal? It's a national game. It's called Aklavišta. Paidurnai. Jūrmala, braliukas. You sleep with a woman? Vėlgi, ką rašo? Kas yra lazy morning blowjob? Seniukai. Meilį nereikia pasakų, meilį iki mylimo žmogaus. Man tai toks jausmas, kad permėgau su geriausiu savo draugu. Nu, ta prasme, kaip su tavim. Ką? Vėl lūpsim juodai. O kur kiaušiniai? Kur vista? O kas per naudingo kiaušinį ir vista? Makaro valgysi? Spat! Samkyšia vrešnė kūruo per duleną! Emigrantai. Chicken Factorius. Aš nesakau, kad tu durne. Sakau, gal du kukliau mastantį biškį ten ir viskas. Žiūrėk tik per GO3 nuo gegužės 18.